über mir nichts brauche. Labas vyras visiems. Atlėkime į Druskininkus. Reiksim taksą, nes man iki sanatorijos 7 kilai. Tai sanatorija. Tai kokia? Yra tik eglės ar daugiau čia yra? Čia yra 7 sanatorija. Oho, tai eglės. Atlėkėm. Gamta tai gerulė. Su pušelės ir glūtės. Dabar nežinau net kokį kambarį gausi. Žodžiu, varau registratūrą. Gerą dieną. Antras aukštas. Sėkutyra, reikia maitinimui skanuotis ir baseinas. Mhm. Gerai, taip. Jo. Kažkas tave kabėtas, nes vandenį visada visuje. Mhm. Procedūros, va čia ta turim. Nu, fainai, fainai. Kilimukas, viską. Kombo lovo. Vone, tvarkingai. Apsigyvensim čia nuės iki pirmadienio. Telikas. Ir turim balkoniuką. Лафа. Tai va, ką pasakė, ką dabar turiu padaryti, tai 11 valandą į kabinetą eisim pas daktarę, nu, specialistę ir man paskirs, nu, tą visą, jau visas procedūras, gydymą ir panašiai. Tai žinoma, turbūt paklausinės, kas pas mane per bėdos ir panašų dalykai. Tai dabar yra 10. Tai va, turiu valandėlę įsikurti. Nu va, dar yra ir pramogų. Geras. Biliardas, lauko tenisas, krepšinis, badmintonas, skvošas, tinklinis, stalo futbolas. Kai kas nemokamai, kai kas mokamai. Bet kažkaip nuota kužda, kad čia tą procedūrų jau būsiu arba nusikalęs, arba net laiko neturėsiu, kad ir procedūrą, sumontot vlogą, palisėti ir tų pramogų nežinau, kiek čia spėsiu įgyvendinti. Vaizdelis tai geras, pušinėlis. Žinot, kas yra laisvė, kai nereikia užsidaryti durų tualete. Nu va, net yra ir repsiukas. Patogus visos dienos, konsultacijos ir čia nieko nepamiršti. Geras. Bet sakė, dar čia nais man pridės daugiau po konsultacijos dabar, kai eisiu. Dabar čia visai patogiai, patogiai. O šiaip tai noriu čionais pluoštą knygų perskaityti. Atsivežiau kelučių, bus ką veikti tarp procedūrų.
Viskas. Susakė visas procedūros. Dabar nuėsiu į apačią turbūt. Reikia susižiūrėti, ar belekė procedūrų šiai bus. Reikia dabar susižiūrėti, ar jos visos man atsiras epsiukį. Nes jeigu neatsiras, tai eina savo, kad paskui čia nepasimeščiau. Pabrėžiu. Taip, kinesiterapija yra pati svarbiausia. Čia, nes niekas judesio neatsakys. Viena koja. Neatsakys. Nesam. Tokių vaistų nėra, kad pakeistų judesį. Jo, faktas. Va, kaip mane kankina. Pavibruos biškį. Taip. Neblogai. Kojus dirštais, kerim dubinį aukštį. Puikiai, laikom. Gal dar išeitų taip ir taip. Čia taip? Tik šitas biškį gal žemiau turėtų būti diržas. Žemiau? Nu, daugiau ant alkūnių gal. Neįsimerskutu. Gerai, labai gerai. Kilpos ten, čia dubuo aukštyn. Puikiai. Labai gerai. Supermenas? Wow! Per sezoną šitą iš klientų, tai aš nežinau, būna vienas maksimum. O taip, galim. Labai gerai, galim po vieną galim. Koja. Galim abi. Taip. Buvo geras. Bus dar antras kartas toksai. Du tokie. Bet ne šiandien. Šiandien kiti dalykai dar. Normaliai. Pietus, kinesterapija, vandenyje, perlinė, mineralinė vonė. Žodžiu, bus dar čia reikalų. Tai sako, čia na, žmonės atvažiuoja dirbti, nelisėtis. Okei, sakau. Tik apturėjom treniruotą, tai čia gal buvo koksai, nežinau, 10 žmonių, bet baseinas nemažas, tai visi įsiskaidėm nemažais tarpais, pasportavom va ten su pagaliukais, fainai. Ir dar šiandien turėsiu neklystų dar vieną procedūrą, šiandien norėjau timelapsą padaryti visų šitų pratimų, bet nespėjau. Iš dalies tai dabar dar kol kas visur vėluoju, nes dama, čia žiauriai didelė teritorija, daug patalpų. Tai dar pasiklaidžiu, kur čia kas yra. Ir šiaip, kai aš pratęs vėluoti, tai reikės rytoj pasistengti nebevėluoti.
vienas iš pratimų buvo irkluoti, nes mes darėm šiandien pratimus su tokiais pagaliukais, lazdelėm, ir reikėjo tiesiog irkluoti po vandeniu. O jūs net neįsivaizduojat, kaip visas kūnas grįžai prisiminimus Dunojaus, tiesiog mintinai ėjo pratimai. Dabar ne vienas draugas man rašė, o kaip pavydžiu, čia sanatorija, aš irgi norėčiau. Bet kai plaukiau per 40, nu ne 40, per 38 laipsnius karščio Serbijoje su baidare, tai kažkaip niekas man nepavydėjo. O kai va jau kurorte, tai jau oi, pavydžiu. Vis tiek reikia ir atsistatyti truputį. Penktadienis iš viso kaip darbo diena. Plaukiamas baseine, tada lazerio terapija, paskui pusryčiai, binauralinė relaksija, gydomasis, pietus, heloterapija, baks, nu va, žodžiu, ant vakaro. Tai čia, nu gal išderinsiu laiką, kur sumontuot vlogą, jeigu ne, tai vakare montuosiu vlogelį. Bus 18.40 vlogo montavimas. Šeštadienis toks irgi pilnas. Sekmadienis irgi pilnas. Nu, čia bus ką veikti. Na, o šiaip ta visa reabilitacija, tos procedūros, tai žinokit, atima jėgų. Aš pats pirmą kartą esu reabilitacijos įstaigoje, pirmą kartą sanatorijoje, tai niekad nėra man kažko tokio panašaus buvo, tokių buvo procedūrų, tai vos ne kaip toksai lengvas darbas, žinoma, vienas kažkas sunkiau, kažkas lengviau, bet tas bendras krūvis, karštis, visos tos saunos, pirtelės, džiakuzijai, masažai, nu, ja, finalė vis tiek atima jėgų. Tai mano kaip ir grafikas šiandien yra užbaigtas, tai dabar 5 valandos ir už nepilnai 2 valandų vakarienė. Nu ir viskas. O ta rekordas, tas pats pirmas pratimas su virbėm, tai, nu, jisai daugiausiai yra atimė man jėgų, bet, kaip sakė, ne vienam žmogui yra tikrai labai pagelbėję, kas liečia potrauminę stadiją, kai dar žmogus labai sunkiai valdo savo kūną, raumenį sustingia, tai va šitas dalykas sakė labai atgaivina žmonės. Na, man nėra tokios situacijos, bet profilaktiškai irgi labai gerai. Tai jinai kainuoja 18 eurų. Ten visos kitos procedūros įeina pagal paketą, bet šita papildomai. Tai, bet kūnas padirbėjo. Tai aš turbūt varau montuot vlogą. Tikiuosi patiko. Nežinau. Šiandien nespėjau net droną pakelti, tokia busy day, ir toje pabandysiu kažką suspėti daugiau. Tai ačiū, kad prenumeruojat mano kanalą. Palikėkit man sekančių dar 4 dienų aktyvaus poilsio. Čiau.